dirbate, bėgate, rašote, turite šeimą, bla, bla, bla. Nežinau, kodėl turite šeimą, bla, turite šeimą, sakykim taip. Kaip visko tiek spėjate? Koks jūsų produktyvumo receptas? Aš tą klausimą perfrazuočiau gal taip. Savo laiko tvarkime, jūs turite kažkokią tai metodikų, kurias jūs esate išmokęs, ar jums natūraliai taip išeina? Čia turbūt skaitytojas, klausytojas sakė, turite šeimą ir bla, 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 tai yra bla, bla, bla. Randu laiko šnekėti ir daug ir rašyti daug, ar ne? Neturiu jokio recepto, kuriuo galėčiau pasidalinti, galbūt išskyrus tai, kad aš keliuosi gana anksti kiekvieną rytą ir tai yra tas tylus ankstyvas paros metas, kuomet galima bent jau mintyse ar skaitant kažką nuveikti pakankamai daug, nėra jokių trikdžių išorinių, yra pailsėjęs protas, kuris leidžia na, iš tiesų ir generuoti idėjas, ir kaupti informaciją, ir stebėti pasaulį. Čia nuo kokių 5 iki 8? Nuo 6, 6 ryto maždaug keliuosi, nuo 6 iki 8 yra ramus paros metas, kurio galima... Ir tada daugiausiai nuveikėt viską? Taip, praktiškai didžiausiai pasiekimai gyvenime yra nuo 6 valandos ryto iki 8 valandos ryto. Po pietų apskritai yra gan sudėtingas paros metas, kurio galima tik tai techninės užduotis atlikti. Daugiau, nežinau, aš aišku bandau neskirti laiko toms veikloms, kurios man nepadeda nei pailsėti, nei suteikia jokių žinių, nei neleidžia man tobulėti. Tai aš televiziją žiūriu labai ribotai, nes man nėra nei įdomu. Dažniausiai taip apsiriboju tik tai žinių reportažų. Ir aišku labai atsirenku, ką skaityti, nes skaityti šiais laikais galima labai daug ką. Per dieną yra parašoma 100 knygų, 1000 mokslinių straipsnių. Kiekvieną dieną mes žinome vis mažiau to, kas yra parašyta ir sukurta pasaulyje. Tai yra, aišku, dėl to atsirinkti, kam skirti laiką ir dėmesį yra labai svarbu.